Už pastabumo, kol kas Pointas. rami. Užmečiau tą kažkokį. Kurpinimus. Jeigu ką nors muša, pabroadkastinkit, please. Rašydas į mus, rašydas į mus. Du harikai. Perimant pointu. Okei. Okay. Mušam, o, mušam šitą. Rašydas džiame. Brasvordas, burbulą pakėlė. Mušam šitą Dreiką, sekantis bus trasherį. Paimam trasherį ir vengincą, paimam trasherį ir vengincą. Ant loko, kas nors kremlus permeskit. Užmušam Dreiką. Gerai, trasherį skremlį. Brasvordas skremlis. Sekantis bus trasheris, sekantis trasheris, antrasis bus Ozvis, dabar Ozvis, jie negresiai. Agresijų mane kalba. Kas, sakyk, antrasis Ozvis? Velbinikovas. Jie mirui repu. Imam Velbinikovą, broadcastas yra, Hurikėnas Velbinikov. Nudžiamintas. Velbinikov. Duokit repu į galitį. Imam Velemir. Velikov. Velimir. Hurikėnas, Velimir. Jis man pambina ar... Antrasis bus kitas Hurikėnas, Rašydas, ne. Skor 25. Rūšint Hurikėną. Mes kimbina turim? Turim, bet džiame jisai. Kad jie. Sorry, Hebra. Sorry. Antrasis skor 25, laikom kardano, virkyt namį. Antrasis skor 25, esmė dar žemė, kas žemė nedrobė? Jau nebe. Reinaldo, man pareikinti. Eikit iš bublo. Kiaušą, eikit iš bublo. Gadintų įskupį repų. Girdim. Šaudom skor 25, nerašina. Skor 25, nerašina. Gipsiu repo. Visiems, blė, repo visus šaudom. Jis transversalą brandykite valdyti. Skor 25, antrasis bus... Blė. Dreikas, kvart... Rūšė. Leksov, antrasis Dreikas, Rošėtas vis laiką tankitas, dvigubas sanko. Imam Dreiką, Leksov Zavir, Dreikas. Kitoje pusėje trys. Kiaušai kitoje pusėje. Gerai, imam Leksor.